Turim labai trūkstamą dalyką daugelį senų automobilių, tai cup holderis. 30-o padarytas kostum. Čia žmogelis toksai daro jos žodžiu. Dabar nestatysim čia į vietą, čia žodžiu fiksatoriukai yra viskas, smagiai įsistato. Žodžiu, nestatysim, nes dar čia gali būti, kad tą konsolę reiksim, tai žodžiu, kol kas neskubu dar. Bet šiaip tai labai toksai padorus, smagus, tvarkingas daikčiukas. Jeigu ką, tai galit kreiptis, kontaktą į video prašymą įmesiu. Tai realiai aš ilgai galvojau, kaip čia reiks padaryti šitą dalyką, kur jį čia padaryti, kaip ką, nu, kadangi čia skylėta kasetinė. Šiaip norėjau gauti konsolę be šitos kasečių, kad, nu, nes buvo kitas variantas, tai tiesiog tokia įduba ir gali ten daiktų įsidėti. Aišku, cup holderių vis tiek nėra, bet čia vietoj kasetės šitas įsideda, cup holderiai, viskas tvarkingai, žodžiu, fainas reikaliukas. Čia aišku su 3D spausdintuvu yra padaryta, kaip matosi, bet šiaip aš galvojau, kad čia reiks žodžiu išveisti, čia kažką daryti, kad jisai čia padoriai atrodytų, bet jisai tikrai normaliai atrodo čia. Nereikia nieko daryti, kokybiškas printeris matosi naudotas. Tai jeigu ką, galit kreiptis pas žmogų, ten jisai yra 3.4, 3.6 gal irgi ten, nu esmė, kad kitiem modeliam irgi daro. Ir jisai stato standžiai toksai, niekur jisai nenori dingti. Žiauriai fainai. Nuvoksim iš 3.4 detalę vairo stiprintuvo kronšteiniukus ten tuos. Nes pas mane 30 kažkas primaklinta ten yra. Ir žodžiu reikia gauti standartinius. Ten cirblys buvo įdėtas, pasirodo E3-2. O nusipirko mes dabar originaliai, kurie jau 30 cirblys. Ir jis, žodžiu, ten netiks. Pastovėjęs vyras, gaila žiūrėtume, bet žodžiu, visko neišeina vienu metu padaryti. Taip, nusisukom šitus ir jo reiks žiūrėti, žodžiu, ar kame yra baris, kad žiūrėjau prastoji, kad jie skiriasi E3-4 ir E30, nors ir variklis tas pats, bet kažkur jau skiriasi. Ten aišku ir siurbliai rodo, kad skiriasi, tai gali būti, kad ten yra kažkoks irgi išmatavimų kitų siurblys. Žodžiu, žiūrėsim. Tai tvarkysim vieną labiausiai užknisančių reikaliukų E30, tai vairo stiprintuvo siurblys. Čia jisai, žodžiu, pritaikytas yra iš, kiek jis žiūrėjo, tai iš E3-8, tai žodžiu, čia kronšteinas tas perdarytas ir žodžiu, lievybė čia tokia padaryta, tai gavom, nu, nupirkom tiesiog naują siurblį ir bandysim jį įmest. Tai vienintelį problemą, tai kad čia perdarytas kronšteinas ir mes nupirkom siurblį būtent E30, tai šitas kronšteinas jau netinka ir žodžiu, reiks pasiknist biškelį. Tai tikiuosi kažką tai sureksim čia, sudėliosim ir mum pavyks, nes jeigu ne, tai da biškį užknisa. Išimėm tą sirbliuką gaidžiuką ir iš pradžių neapsidžiaugiau, o paskui apsidžiaugiau, nes čia žodžiu toks gavosi kombo, kad neturiu kronšteinų, kurie tiktų būtent E30 sirbliui, kur yra kažkas nu, panašiausia, tai šitas, tai čia žodžiu tarpas yra žodžiu mažesnis. Tarp skylių, jisai nu, jo diametras visas mažesnis, tai čia taip matuojant, tai 80 yra, o šitas, kur buvo E3-8 įdėtas, tai yra vat, 85 maždaug skersmuo ir šitas mūsų naujas, nors ir E30, bet kažkodėl tai irgi tokio pačio skersmens kaip šitas, tai reiškia, kad šitą perdarytą kronšteiną galėsim uždėti ant šito ir nieko nereiks mums daugiau perdaryti ar ten ieškoti to, kuris priklauso, nes nu, žodžiu, tokia maklė, bet vis tiek kitaip nieko neprigalvosim ir viskas čia bus okei, realiai. Tik tai, kad greičiausiai čia yra suklysta kažkas tai, nes šitas E30 kaip ir netinka, nes tie kronšteinai yra mažesni, a ne E30, jisai pats siurblys mažesnis. Tai kažkas sumaišyta, bet šiuo atveju turbūt vieninteliu atveju visam gyvenime ir visam pasaulyje, tai man pasiteisino tas, kad čia yra sumaišyta. Tai mes, žodžiu, tiesiog užmėsim nuo šito ant šito ir viskas bus ok. Išskyrus, kad šitas siurblys irgi nesiskaito, kad toks pat, nes, pavyzdžiui, šitas jau plotis, čia matuojant, čia yra 50, o šito yra 48,5, 7,5. Žodžiu, tai esmė, kad turėsim dar vieną šaibą uždėti, bet čia jau ta šaiba nieko nepakadins, nes ir taip čia jau tų šaibų yra pridėta. Ir kažkokia, nu žodžiu, kai maklį buvo daryta, tai va tiesiog taip padaryta. Tai, nu, žodžiu, užmėsim vieną šaibą dar papildomą ir viskas. Nes čia mes niekur jau nedingsim iš šito varianto. Nu ir čia realiai nieks nieko neįtakoja, tik tai, kad
toks bus neoriginalus reikalas, kaip ir buvo prieš tai. Svarbu, kad viskas veiktų normaliai, dirbtų, neūžtų ir čia, manau, tą ir pasieksim. Pūslę sudėliojom, galim nestaliuoti. Nu jau tas grožis tai neišpasakytas ir tas spindi ir anas spindi, eik tu sau. Girdit, kaip nieko nesigirdi, o tas ir yra geriausia. Prasukinėjom su 30 garbės ratą, čia kaip kas kelintą dieną, kai geras oras būna. Ir čia prasukom žodžiu pro kebabinę, nelabai čia kokių užrašai matosi. Nu žodžiu, čia yra prie troleibusų apsisukimo, kur čia yra, nu tiksliau prie Kauno Marių, kur troleibusų apsisukimas. Tai čia žodžiu kebabai labai skanūs, realiai tai Kaune turbūt man bent jau skaniausia, aišku, dėl skonį nesiginčiama. Bet tik tai turiu vieną perspėjimą, neimkit didelio levašo. Kažkokius kaprizus rodo spidometras, greičio rodiklį pašokinėjo biškį, dabar vėl gerai, bet kažkas žodžiu nekontakčina, įdomu čia ar spidometrė, ar ten reduktoriui, gal tą fiškį netyčia nusimovus, reiks prie progos pažiūrėti, bet ekonomizeris užtat pradėjo veikti, aišku jisai čia pieno riebumą rodo, bet vis tiek smagu. Žodžiu, savaitgaliniškai čilinam, važiuojam į Prienus biškį. Ir jo, toksai vat, chill ride'as. Pagaliau prisiruošiau lipdukų pasidaryt, tiksliau padarė man limpą, šitą firmelį labai fainai, tvarkingai ir dar davė nuolaidos kodą jom irgi, jeigu norit užsukit į limpą svetainę, limpą lipdukai, LT, man atrodo, yra. Ir ten yra mėgstų BMW koduką, žodžiu, suvedus 10% nuolaidą gausit. Būtinai kreipsimės ateityje. Čia užsikliuosime net 30 supartų, dar nežinau, raudonus ar baltus kliuotai, už tai ir tokius užsakiau. Ir šičia supranti ant skirtingų bolidų, galėsim kliuot baltus arba juodus šitus nakleikinus. Čia aišku, jų irgi, man atrodo, čia dvigubai daugiau negu prašiau padarytų lipdukų. Tai ką aš galiu pasakyti, tik tai didelį ačiū ir užsukit pas juos, nes labai supranti tvarkingai gerai čia viskas darosi. Užsiklyjavom lipduką, dabar visi žinos, kad čia tasai yra. Tasai, kur žodžiu 5 metus vyko ir vis dar vyksta. Iškai pastovėjo kelias dienas, čia tas laikotarpis, kur žieda dulkės labai dulka. Reiktų pralėk gal su juo, gaila, kad įsivaryt nelabai turiu parašyti. Kas. Tai pradėjo posūkiai grybaut, dabar viskas ok, bet kartais nemirksi tos lemputės ir laukia irgi nemirksi posūkiai. Su posūkiu ir su avariniu lygiai tas pats, kartais veikia, kartais ne. Tai dabar reikia čia ir mąstyti, kur čia žodžiu galai, kas nuo ko priklauso. Realytė caksi, tai greičiausiai realytė viskas eina, tik tai kad iš jos vat, kažkur tai neišeina. Tai galbūt avarinio čia su šitais reikalais kažkas
Tyškė jungiklių šito varinio, nežinau. Biškį užknisa. Tokia elementari elektronika, bet vis tiek, vat, lemba dabar, vat, pavyzdžiui, veikia ir iš kur tu dabar čia atkasi, kas čia yra. O kai neveikia posūkiai, kartais tai labai yra nefaina. Išsisukome 30 žvakės, tai pasižiūrėjom, kaip čia jos dirba visos to lygiai, tai labai yra gerai. Gražiai čia jos nudirbę, nieko nepriaugia čia prie jų. Dar pastebėjau, kad per voštų dangtelio tarpinę šiek tiek tai bando sunktis tepalas lygtais. Tai bet kokiu atveju aš čia planavau tos voštus reguliuoti, ją keisim vis tiek. Aišku, jinai keista visai nesiniai yra, nu tiksliau praeitais metais ten. Tik tai kažkodėl tai jinai vat pradėjau leisti. O ir dar ką tik ką pastebėjau, tai piplaidžio šitas žodžiu gaidžiukas įtrūkęs yra. Čia nauji tie laidai pas mane sudėti yra. Čia šitas būtent, kur aš pritvirtinau. Žodžiu, kur dėjau šitą daviklį. Nu jo, esmė aišku, kad čia tie laidai nebuvo kažkokie labai baisiai čia brangus, nu, iš kažkokių brangiausių. Šiaip laidai atrodo kol kas viskas normaliai, bet kokiu atveju vis tiek mes kaidėsim tą Speduino kompą, perdėsim čia tą pravotkę ir greičiausiai aš dėsiu ryte vieną. Kur nors čia įmesim tokią žodžių įrą, kur su Wasted Spark principu normaliai veikianti. Ten daktaras parekomendavo vieną tokį variantą. Iš esmės iš kompo ateina 3 signalai, kadangi spidinas gali tik tai Wasted Spark daryti šiandien cilindram. Nu ten žodžių ateity gal bus ten ir šustriau, bet ir šiaip čia nelabai reikalo matau čia daryti full sequential ir žodžių. Tai į tą rytę atėjo 3 signalai, o tos 3 signalus jisai tada padalina po 2 ir žodžiu viskas čia ok gaunasi 6 cilindram ten būtent nuo VR6 kažkokio tai Volkswagen variklio žodžiu. Ir puikiai čia viskas susijunginėja, čia laidukai čiuk čiuk čiukšt. Tai tada viską čia mes vis tiek tuos išmesim reikalus, visus tuos laidynus, kriejukus ir taip toliau. Aišku, purkštukai irgi persidarys pravotkį ten, nes reikia irgi padaryti, kad 3 signalai būtų po 2 purkštukus valdytų, nes dabar gaunasi, kad čia yra 2 signalai ateina iš originalaus kompo, po 3 purkštukus valdo vienu metu. Jeigu šitas daviklis veikia, o jeigu jisai neveikia, tai tada visus iš karto nužodžiu. Esmė, kad bet kokiu atveju bus upgrade'as ir ekologijos, ekonomijos ir efficiency reikalo to viso žodžiu. Tai čia aišku reikia tik tai pribrandintą reikalą, pravotkę visą tą naują padaryti. Čia pasilinksminsim žodžiu normaliai, bet nu, rezultatas bus užtat geras, toksai senas, geras, atnaujintas variklis, galima bus sakyti taip. Suspaudimo laipsnis šiuolaikiškas ir sistema visa šiuolaikiška. Išmesim, aišku, tą srautų visą matuoklę, nes čia vien tik išmetus šitą matuoklę jau variklis geriau kvėpuoja ir daugiau įsuka kilovačių. Išmesim, čia tiesiog bus paprastas vamzdis. Ir filtrų čia, aišku, nežinau, gal į tą pačią dėžę padarysim, tiesiog perėjimą kažkokią, bet be šito, kad tiesiai gražiai tvarkingai eitų. Ir aišku, čia šalto oro paėmimą reiks padaryti, dar viską čia, bet čia jį padaryti, žodžiu, smulkmeną. Reikia čia prisiruoš, žodžiu, 100 pravotkę, tada jau reiks pastatyti mašiną ilgam laikui. Kol aš čia sureksiu visą tą elektrą kuros lygio reguliatorių, tai įdėsim originalų, kadangi bus jau kompas programuojamas, galėsim suprogramuotos mišinius belė kaip norėsim. Nereikia mums čia kelti to slėgio ar kažką reguliuoti su juo, tiesiog tai būna standartinis ten apie 3 barai, man atrodo, ir viskas čia kuo puikiausiai bus. Tai perreguliusime 30 voštuvus, pažiūrėsim kaip ten kas, aišku, ir ta voštų dangtelio tarpinė kažkaip tai kažkodėl tai leidžia, tai peržiūrėsim kaip čia kas atrodo. Tai dauguma voštų buvo ledas, kiti per 0,05, taip sakant, per 100 mm tik tais buvo biški grybukas, bet iš esmės tai ledas, viskas čia net galima būna reguliuoti. Bet aišku, tą tarpinę tuo pačiu pakeisim. Vėlenėlis irgi nemačiau, kad būtų niekur padėlęs, karomnis irgi kiek čia įmanoma pamatyti jų neišėjimus, irgi gražus, nesudėlę tos vietos, kur dylančios. Tai aišku, čia mums padeda tas tepalas 10-60 šitų reikalų. Ir šiaip, aišku, kad tos štangelės nieks nepradurta ten, nesugadinta, kaip viskas, taip sakant, aš ten
pasakojęs, kur būna tos problemos, kur kažkas jeigu remontuoja ir paskui nebūna tepimo. Žodžiu, mesim dangtelį atgal ir tiek žinių, kaip sako dėdė Petras. Taigi dėl posūkių panagrinėjom biškį schemą šitą 30-oji ir čia viskas yra realiai paprasta. Nu, realiai, kai supranti, išnagrinėjai, tai tada jau viskas pasidaro paprasta ir tai yra gerai, kad aš suprantu ir tada greičiausiai pavyks mums tvarkyti ir aš jau praktiškai galiu pasakyti greičiausiai, kas yra pas mane sugedę. Tai iš esmės dabar pradedam nuo to, kad čia yra kairė pusė posūkio signalas, čia yra dešinė pusė, tai reiškia... Čia yra skidelėje kairės pusės posūkis mirksi, kur lemputė, čia yra dešinės posūkis lemputė, čia kairės posūkis galinė lempa, kairės posūkis priekinė lempa, dešinio posūkio priekinė lempa, dešinio posūkio galinė lempa, nors čia skidelio. Ir iš esmės jie visi gauna minusą, jiem reikia pliuso, kad užsidegt. O pliusas visų eina čia, sueina į krūvą į vieną, tai reiškia, kad jeigu vienas dega, tai turi visi degt. Jeigu kažkuris iš jų nedega, tai reiškia, kažkur čia yra laidas nukirstas, nu, žodžiu, kažkur kontakto nėra, nes viskas sueina į vieną. Tai reiškia, jeigu vienas dega, tai visi turi degti. Ir kairė ir dešinė pusė čia tas pats, aišku. Ir tas pliusas gali ateiti iš mūsų avarinio mygtuko, čia yra avarinio mygtukas. Arba kai nu, mes norim posūkį parodyti, tai tada jis ateina ne iš avarinio mygtuko, o iš posūkio rankinėlės. Čia yra posūkio rankinėlė. Tai iš dviejų vietų gali ateiti, priklauso ar mes norim posūkį rodyti, tai tada galim padaryti, kad viena pusė arba kita pusė mirksėtų, arba avarinis su mygtuko, aišku, paspaudžiam ir abi pusės mirksi. Tai toliau, dabar kaip mums tą pliusą atsivaryti, tarkim, mes norim parodyti posūkį, kad kairys susidegtų posūkis, tai tas pliusas žodžiu turi ateiti iš čia, iš kairės pusės. Posūkio rankinėlį, tai galim įsivaizduoti, kad čia taip stovi, nu, tai čia reiktų taip paversti kamerą. Ir tada, kai mes rodom į kairę pusę, turim nulenkti rankinėlę šitaip, kai į dešinę šitaip. Tai reiškia, nulenkiam į kairę pusę, nu, tai žodžiu, iš esmės gaunasi, kad susijungia šitas kontaktas vidurinis su kraštiniu. Tai reiškia, kad šitas laidas pasijungia su kairiu posūkiu ir čia reiškia turi ateit pliusas. Jeigu čia ateina pliusas, eina, jisai pasiskirsto ir mūsų dega kairys posūkis. Tai žiūrim, iš kur tas pliusas turi ateiti. Jisai eina ir ateina iš posūkio rėlės. O į posūkio rėlę ateina pliusas iš čia, iš šito laido. Jisai eina per rėlę tiesiai ir tada eina per jungiklį, kuris reiškiasi, kai gauna šitas jungiklis apkrovą, tada ten tokia plaukštelė įkaista ir jinai persiverčia į kitą pusę tinkšt. Tai reiškia atjungia tą pliusą, jisai čia nepraeina, kaip dabar rodo, paprastoj ramybės būsino jisai praeina, kaip gauna apkrovą, tada reiškia tas pliusas, nu, tas įkaitina plaukštelę ir jinai peršoka į kitą pusę, kol jinai neatvėsta, tai to jinai taip ir lieka ir paskui, nu, atvėsta žodžiu per kiek laiko ir jinai tinkšt grįžta atgal. Ir už tai ir yra tas garsas, tinkšt, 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 reiškia sujungtas kontaktas. Paskui tinkšt, kai kaito atjungi, nedega mum posūkis, atvėso, tinkšt, vėl grįžo atgal, vėl sudegė posūkis, vėl į kaito plokštelį tinkšt, vėl atsijungi. Ir kai mes atjungiam posūkį, taip sakant, kai šitą kontaktą atjungiam nuo šito kraštinio, vėl per vidurį, o per vidurį tai jisai niekur nepajungtas, tai jis neturi apkrovos tarėlį ir jinai ramybės būsinoje čia tiesiog ateina tas pliusas ir sustoja ties rankinėlė, nes rankinėlė nėra niekur jungta. Tai čia žodžiu, va, toks atveikimo principas yra rėlytės šitos. Tik tai, na, aišku, priklauso kaip kokia ten naujasnių mašinų, jau ten nerėlė būna kitaip padaryta, bet principė žodžiu taip. Tai šitoj mašinų yra paprasta, va, būtent tokia. O toliau dabar į šitą rėlę pliusas eina ir ateina iš avarinio mygtuko. Tai reiškia, kad jisai praeina pro avarinio mygtuką. Jeigu avarinio mygtuką išimam, tai niekur nu, neteina pliusas į tą rėlę. Neteina į rėlę, neteina, niekur jisai toliau ir nenueina, kur reikia. O į mygtuką ateina pliusas iš dviejų vietų, priklausomai kokia situacija. Tai reiškia, vienas ateina
visada, nu, jeigu kumas pajungtas, reiškia, jisai visada ir yra atėjęs ir tam yra skirtas dėl to, kad visada veiktų avarinis, nors ir mes raktelį ištraukiam, ten užrakinam mašiną, paliekam, vis tiek jisai veiktų, tai štai čia ateina pliusas būtent avarinio mygtukui, kad jisai, nu, jeigu reikia su avariniu mygtuku aktyvuoti, bet kad posūkiai neveiktų, jeigu ištrauktas raktelis. Tai reiškia, kai ištrauktas raktelis, neveikia posūkiai, bet avarinis veikia. O jeigu mes įjungiam degimą, tai va, čia va, yra degimas. Kai jungiam degimą, tada čia ateina pliusas, antras į šitą jungiklį. Ir jisai, žodžiu, reiškia, yra tam, kad veiktų posūkiai. Nes jeigu čia neteina pliusas, tai tada posūkiai neveikia, o tarkim avarinis veikia. Tai tada reiškia, čia pliusas neteina į šitą vietą. Iš saugiklio, čia rašo, kad ketvirtas saugiklis yra. Tai reiškia, mes įjungiam degimą, ateina čia pliusas, jisai eina per šitą, žodžiu, posūkio mygtuką. Čia, kaip matom, yra ramybės būsenoje sujungtas kontaktas, jisai praeina į šičią ir eina toliau į viršų. Taip pat jisai praeina ir žemyn, bet kadangi ramybės būsenoje čia yra atjungtas kontaktas, nesujungtas su šitu laidu, tai reiškia, jisai čia ir baigėsi, čia niekur ir nenueina, tai nekreipiam dėmesio, jisai reiškia, eina čia, praeina ir eina į posūkių rėlę. Iš posūkių rėlės eina į rankinėlę. Iš rankinėlės niekur nenueina, nebent įjungiamės posūkį kairį, tada tūkštas nueina į kairį posūkį, kairis posūkis užsidega, tada realytė šitą žodžių pakaista atjungia, pajungia, atjungia, pajungia ir mums mirksėjimas vyksta. Na, o varinio mygtukas, tai čia tiesiog yra toksai reikalas, čia pavaizduota žodžiu, kai yra išjungta ramybės būsina, taip sakant, tai visi jo kontaktai nuėję žemyn, iš viso vienu paspaudimu, ta prasme, susijungia 1, 2, 3, 4, 5 kontaktai tam vienam mygtuke. 5 kontaktai susijungia. Tai reiškia, kai išjungta, visi yra žemyn ir čia kaip kad žodžiu posūkį, kai rodyta, žiūrėjau, čia viską aiškinau. O jeigu mes paspaudžiam mygtuką, tai reiškia, viskas į viršų pakyla, čia kaip rodo. Tai reiškia, kad šita rodiklė, kur dabar sujungta su šitu kontaktu yra, tai jinai susijungia su viršutiniu. Viršutinis kontaktas, čia eina žodžiu tas pliusas, kur mums buvo prieš tai. Tai reiškia, kad mes kai paspaudžiam mygtuką, tada pliusas iš to, kur visada paduodamas pliusas, jisai pasiduoda į posūkio rėlytę. Ir čia tam yra tai padaryta, kad jis gautų pliusą už tai, kad jeigu mes degimo neįjungia, tai nu, reikia, kad veiktų avarinis. O kol neįjungtas degimas, čia paprastai nepraeis, nes čia, nu, čia nėra pliuso, jeigu degimas neįjungtas. Tai už tai čia persijungia į šitą, kad gautų čia pliusą ir būtų jau srovėje posūkių rėliai, bet kad viskas veiktų, tai čia žodžiu, iš čia mums rankinėlį jokios naudos, nes vis tiek mums reikia, kad abu posūkiai mirksėtų, ir su rankinėlį tik vieną galim padaryti. Tai mes matom, kad tuo pačiu tas pliusas eina ir iš čia, ir iš čia. Tai prieš tai čia nežiūrėjom, kur jis eina už tai, kad jisai niekur nenueina, kadangi nieks nepaspausta. Tai kaip matom, eina, jisai grįžta į mygtuką. Iš posūkių rėlės grįžta į avarinio mygtuką ir kaip prieš tai, tai matom, jisai čia vat ėjo ir čia niekur nenuėjo, nes ramybės būsenė išjungta, čia irgi niekur nenuėjo, nes ramybės būsenė išjungta, čia irgi niekur nenuėjo, tai žodžiu, štai aš čia niekur nesakiau, kur kas dar čia jisai pasiskirsto, o dabar vat kai paspaustas mygtukas, jisai eina ir praeina į šitą, čia yra dešinys posūkis ir kartu dar praeina ir į šitą, tai čia yra kairys posūkis. Reiškia, kad tuo pačiu ir pasidaro, kad čia tiesiai į abu posūkius, kairį dešinį pasiduotas, jie mirksi vėlgi. Nu, tiksliau, užsidega, tada vėlgi pakaista realitį atjungia, pajungia, atjungia, pajungia ir tai vėlgi mirksi mum avarinis. Toliau dar eina tas pats pliusas ir į šičią. Čia, kur niekur anksčiau nenuėdavo, tai dabar jisai persijungia ir eina į šitą lemputę, kuri yra, nu, tiesiog ant pačio to avarinio mygtuko lemputį. Tai kai ją paspaudžiam, jinai ryškiau pradeda mirksėti, nu, ryškiau užsidega ir mirksi ryškiau negu kad tai paprastai, o paprastai tai jinai dega tik tai, kai įjungto šviesos. Tai kad jinai degtų, kai įjungto šviesos, tai vėlgi čia yra kontaktas, vat šitas laidas ateina, eina jisai per varžą, o varžą tam, kad jisai silpnai šviestų. Nes, nu, ramybės būsinai kai lempos jungtos, kad tiesiog matytųsi, kur avarinio mygtukas, bet kad nestipriai šviestųsi, o silpniau tiesiog matytųsi, kuris yra. Tai tam yra čia varža uždėta,
jinai riboja, žodžiu, tą srovę ir lemputį dega blankiai. Tai vat, ir visa sistema išnagrinėta, nieko daugiau mums čia ir nelieka. Pas mane kam yra problema, tai kad kaip, žodžiu, paspaudžiu nesvarbu ar varinį, ar posūkį, ar kairį, ar dešinį, nesvarbu, visada lygiai ta pati problema būna, kad kartais užsidega posūkiai, kartais ne. Tai mes jau išsiaiškinom, kad jeigu skydelį jie užsidega, tai ir lauke užsidegs jie. Tai pas mane lygiai taip ir yra, aišku, automatiškai už tai, kad viskas čia į krūvę sujungta ir jie, jeigu vienas dega, tai ir kitas automatiškai, tiesiog logiškai. O pas mane būna, kad realiai takši šita, bet posūkiai nemirksi, tai reiškia, aš matau, kad skydelyje jie nemirksi. Na ir kadangi minusą gauna visada į kėbulą, tai minusas tikrai niekur nedingsta. O pliusą gauna tik tai per šitą vietą, kai posūkį mes rodom. Nu, ai, nors pala, nesvarbu, ar posūkis, ar avarinis, tai reiškia, nesvarbu, ar per šitą pusę pliusą gauna, ar per šitą pusę gauna pliusą. Vis tiek tas pats, ta pati problema ir kartais mirksi, kartais netarkim, gali vieną mirksėjimą užsidegti posūkis, kitą mirksėjimą neužsidegti. Tai mes žinom, kad čia neteina pliusas, o kodėl jisai neteina, tai tarkim, jeigu būtų šitas mygtukas sugedęs, tai tada neveiktų, pavyzdžiui, su šitu mygtuku paspausus avarinis, bet posūkiai veiktų. Arba jeigu posūkiai neveiktų, tai nesigirdėtų, kad realiai takši. Arba jeigu posūkiai veiktų, jeigu ši čia būtų kontaktas blogas kažkoks, tai tada netakšėtų ir realiai, o ne takši. Reiškia, šitas pliusas ateina į posūkių rėlę ir tai yra vienintelis reikalingas dalykas. Mes galim išmest, tarkim, visai šitą mygtuką ir tik tai čia pliusą pajungti tiesiai, kad gautų posūkių rėlė ir mums posūkiai turi jau veikti. Bet mes žinom, kad problema išlieka, tai reiškia, kad lieka realiai posūkių rankinėlį arba posūkių rėlį. Posūkių rankinėlį atkrenta už tai, kad problema lygiai ta pati yra ir su rankinėlė, ir su mygtuku. Tai reiškia, kad lieka posūkių rėlį. Tai žodžiu, posūkių rėlį kažką grybauja, greičiausiai ši čia gero kontakto nėra, aš taip manau. Nes jeigu neklystu, tai vos vos blankiai užsidega tos lemputės skydelyje. Bet, nu, žodžiu, šiaip sunku pasakyti, dabar net neatsimenu gal, bet kokiu atveju, tai čia praktiškai garantuota, kad problema yra su šita rėlytė, tai ją reikia, žodžiu, keisti. Manysim išsiimti dabar tą rėlytę ir pažiūrėti, kas ten su jie negerai ir šiaip galbūt tiesiog perdaryti ją biškį kitaip. Gavom dosnę dovanėlę žiūrovų, labai dėkingas, tai ir keisim cipaliuką dabar 30. Paėmėm starličiui garsiakalbius, čia žodžiu komponentiniai, tai atskirai reiškia purkštukai ten ir žemų dažnių, tai žodžiu įmesim į priekį ten, kur padarim tas ten kolbas, tai ten sumesim stebuklą, aišku, žinau, kad ten nebus, bet nu, jau su tais lievais garsiakalbis ten visai neblogai gruoja palyginus, kiek ten šis galima ten, kad gruotų tose vietose, tai padaryta ten samadėlkiškai, tai su šitais vis tiek bus geriau. Tai čia paėmėm iš muzikinis garažas, nu, supranti, kaina pas juos realiai geriausia buvo ir šiaip jie ten turi šiaip gerų firmų visokių, šiaip gali patarti ten ir šiaip užsiima sistemas ten audio visokas daro, tai net suku minti, kad gal reiks jiem duoti R30 padaryti. Nu, iš esmės čia pas mane yra tokie kriterijai, kurie biški viską sugadina, tai pavyzdžiui, aš nenoriu ten turysę skylių daryti kažkokių tai papildomų čia, nes ta prasme, jeigu norint, kad gerai skambėtų iš priekio, tai reiktų ten į duris dėti. Nes durys labai yra gera ta, nu, ta talpa, taip sakant, tam garsiakalbiui. O ten prie kojų originaliai, tai tokia, ne, ten žodžiu žemų nepasidarys iš tos vietos. Tai, bet, nu, vis tiek ten žodžiu, tai iš esmės ten dėtųsi. Biški ten sakė, dar reiktų padaryti kampą, kad geriau sklistų ten garsas kažkaip ten, nu, esmė, kad žodžiu. Nustatyti šnipštuką, aišku, irgi čia dėtųsi tose vietose, kur atrasti mano laidai. O gale tai ten parekomendavo ir, nu, sako, kaip tau ten variantas toksai, kad irgi nedėt atskiro, ten buvo savyko į galą kažkur. Tai galima dėti tokius garsiakalbus, kurie yra ten plus minus skirti po sėdynėm padėti. Tokie jie yra labai neaukšti, nu, iš esmės panašiai dydžio aukščio tiksliau kaip garsiakalbis paprastas, tik tai, kad jisai didesnis tas bliūdas ir jisai žemiem dažniam skirtas. Tai ten sumesti į palangę, ten kažkiek tai žemų atsirastų tada, gautųsi ta kaip garsiakalbio talpa, tai bagažinė.
Na ir kadangi tie neturi aukštų dažnių, tai atskiria dar aukštų dažnių įmestų. Tai va toks va kombo, kaip čia ir būtų planas pagal jų pasiūlymą, tai nežinau, kažką greičiausiai tokio ir darysim. Tai dar aišku, čia reikia pribrandinti šitą reikalą, nes čia dar, žodžiu, variklio kompai, dyžiai visokius. Tai dar gal ir netaip greit užsiimsime čia, to labiau, kad ten kažkas paskaičiavom, primėdėjom, kad apie 100 eurų su viskuo gaunasi, kad ten ir stiprintuvas, kolonkės ir su įdėjimu. Tvarkingai viską gražiai padaryti. Ir dar klausimas, kaip daryti su magu, nes aš norėjau, nu tai vis dar kaip ir noriu palikti originalų magą, kad čia būtų. Ne kažkokį ten dėt kosminį žodžių naują. Tai ir kad su juo reguliuotųsi, nu realiai, kad garsas reguliuotųsi ir jungti išjungti. Tai ten viskas ant vieno ratuko realiai ant to magų yra. Tai kažkaip tą padaryti, ten sakė kažką galima padaryti, bet atskirą magą kažkur kitur dėt. Bet aš kaip ir nenorėčiau atskirų dėt dar ten kažkur tai kažkokio tais. Geriausia būtų iš to pačio, bet iš to pačio tai kokybė greičiausiai kentės. Bet vėlgi, nežinau, aš iš tikrųjų, ar aš ten pajausiu tą kokybę, tau labiau, kad čia ar taip, bet kokiu atveju su šitais visais setupais čia, kur, kaip sakiau dabar čia, vis tiek nebus kažkokio stebuklo, nes, nu, žodžiu, tai mašina, nu, nėra ta mašina padaryta, išdėliota viskas ir nėra nai akustiškai gerai padaryta, čia ta sistema originaliai, o aš noriu dėti į originalias vietas, tai už tai, žodžiu, bet kokiu atveju turbūt, kad čia nestebuklas bus. Gali būt, kad grįšim ir prie to variantų, nu ir kuriuo aš kaip ir norėčiau, tai kad paliktų originalų magą, kad su juo įjungi, išjungi ir gaunasi, kad į jį ateina signalas iš ten kokio flešiukų ir taip toliau, kur ten Bluetooth'ą gali pasijungti aparačiukas atskiras ir tada tas magas siunčia signalą į stiprintuvą. O gal kažkas kažkokią mintį turės genialesnę, kad palikt čia magą originalų ir viską išlaikyti. Nu, bet nežinau, žodžiu. Žiūrėsim, kaip sakiau, čia turbūt, kad šitas biškį vėliau atsidės reikalas.